Liberalų sąjūdžio kandidatas Justiniškių vienmandatėje apygardoje Valdas Jankauskas sako, kad jų partija turi tinkamiausių švietimo problemų sprendimus. Roplį Semi čia gyventi iš tikrųjų gera. Juo rūpinamasi, jis yra prižiūrimas, tačiau paleidus į laisvės iš karto žūtų. Ar nepanašiai yra ir su Lietuvos švietimo sistema? Šiandien mokiniai turbūt daugiau panašus yra į kietąjį diską, kur jie žino daug, tačiau nežino, ką su tomis žiniomis daryti. Mokykla šiandieną deja nemoko, kaip išgyventi. Mokykla nemoko, kaip gerai gyventi. Liberalų sąjūdis iš tikrųjų žino sprendimus. Mūsų manimo, Lietuvos švietimo sistemoje mokykloje turi atsirasti tokios disciplinos kaip pinigai, kaip investavimas, kaip pasitikėjimas savim, savarankiškumo ugdymas, kritinis mąstymas, kurie padėtų žmogui turimas ir minimalias žinias pritaikyti tam, kad jis galėtų gerai gyventi ir laimingai gyventi. Jeigu nenorime, kad būtų kaip su ropliu išleistų į laisvę, tai manau, kad žinome, už ką balsuoti.